Jėzus nuvyko anapus Galilėjos arba Tiberiados ežero. Jį lydėjo didelė minia, nes žmonės matė stebuklus, kuriuos jis darė ligoniams. Jėzus užkopė į kalną ir ten atsisėdo kartu su mokiniais. Artėjo žydų šventė Velykos. Pakėlęs akis ir pamatęs, kokia daugybė pas jį atėjusi, Jėzus paklausė Pilypą. Kur pirksime duonos jiems pavalgydinti? Jis klausė, mėgindamas jį, nes pats žinojo, ką darysęs. Pilypas jam atsakė, už 200 denarų duonos neužteks, kad kiekvienas gautų bent gabalėlį. Vienas iš mokinių, Simono Petro brolis Andriejus, jam pasakė, čia yra berniukas, kuris turi 5 mėžinės duonos kepaliukus ir 2 žuvis. Bet ką tai reiškia tokiai daugybei? Jėzus tarė, susodinkite žmonės. Toje vietoje buvo daug žolės, taigi jie susėdo iš viso kokie 5000 vyrų. Tada Jėzus paėmė duoną, sukalbėjo padėkos maldą ir davė išdalyti visiems ten sėdintiems. Taip pat ir žuvų, tiek kas norėjo. Kai žmonės pavalgė, jis pasakė mokiniams, surinkite likusius kasnelius, kad niekas nepražūtų. Taigi jie surinko ir iš 5 mėžinės duonos kepalėlių pripylė 12 pintinių gabaliukų, kurie buvo atlikę nuo valgiusiųjų. Pamatę Jėzaus padarytą ženklą, žmonės sakė, jis tikrai yra tas pranašas, kuris turi ateiti į pasaulį. O Jėzus, supratęs, kad jie ruošiasi pasigriebti jį ir paskelbti karaliumi, vėl pasitraukė pats vienas į kalną. Atėjus vakarui, mokiniai nusileido prie ežero, sulipo į valtį ir plaukė kitapus ežero į Kafarnaumą. Jau sutemo, o Jėzus vis dar nebuvo grįžęs pas juos. Ežeras bangavo, nes pūtė smarkus vėjas.
Nusiyrę nuo kranto 25-30 stadijų, jie pamato Jėzų einantį ežero paviršiumi ir besiartinantį prie valties. Jie įsigando. O jis sako, tai aš, nebijokite. Jie norėjo jį pasimti į valtį. Bet valtis netrukus priartėjo prie kranto, į kurį jie įrėsi. Minia buvusi anoje pusėje matė, kad ten tebuvo viena valtis ir kad Jėzus nebuvo įlipęs į valtį su mokiniais, o šie išplaukė vieni. Rytojaus dieną iš Tiberiados atplaukė kitų valčių ir sustojo netoli vietos, kur žmonės buvo valgę viešpaties palaimintos duonos. Sužinoja, kad čia nėra nei Jėzaus, nei jo mokinių, žmonės lipo į valtis ir plaukė į Kafarnaumą, ieškodami Jėzaus. Suradę jį kitapus ežero, jie klausinėjo, Rabi, kada suspėjai čionai atvykti? O Jėzus prabilo į juos. Iš tiesų, sakau jums, jūs ieškote manęs ne todėl, kad esate matę ženklų, bet kad prisivalgėte duonos lygis soties. Plušėkite ne dėl žūvančio maisto, bet dėl išliekančio amžinajam gyvenimui. Jo duos jums žmogaus sūnus, kurį tėvas, Dievas savo antspaudu yra pažymėjęs. Jie paklausė, ką mums veikti, kad darytume Dievo darbus? Jėzus atsakė, tai ir bus Dievo darbas, tikėkite tą, kurį jis siuntė. Jie dar klausė, tai kokį padarysi ženklą, kad pamatytume ir tave įtikėtume? Ką nuveiksi? Antai mūsų tėvai Tyruose valgė maną, kaip parašyta, jis davė jiems valgyti duonos iš dangaus. Tada Jėzus tarė, iš tiesų, sakau jums, tai ne Mozė davė jums duonos iš dangaus, bet mano tėvas duoda jums iš dangaus tikrosios duonos. Dievo duona nužengė iš dangaus ir duoda pasauliui gyvybę. Tada jie ėmė prašyti, viešpatie, duok visuomet mums tos duonos. Jėzus atsakė, aš esu gyvybės duona. Kas ateina pas mane, niekuomet nebealks. Ir kas tiki mane, niekuomet nebetraukš. Bet aš jums jau sakiau, jūs mane regėjote ir netikite. Visi, kuriuos man duoda tėvas, ateis pas mane, ir ateinančio pas mane aš neatstumsiu, nes aš nužengiau iš dangaus vykdyti ne savo valios, bet valios to, kuris mane siuntė. O mano siuntėjo valia reikalauja, kad nepražudyčiau nė vieno, kuriuos jis man pavedė, bet kad prikelčiau juos paskutinėje dieną. Tokia mano tėvo valia, kad kiekvienas, kuris regi sūnų ir tiki jį, turėtų amžiną jį gyvenimą. Todėl aš jį prikelsiu paskutinėje dieną. Tada žydai ėmė murmėti, kad jis pasakęs, aš duona nužengus iš dangaus. Jie sakė, argi jis ne Jėzus Juozapo sūnus? Argi mes nepažįstame jo tėvo ir motinos? Kaip jis gali sakyti, aš esu nužengęs iš dangaus? Jėzus jiems atsakė, liaukitės tarpusavyje murmėję.
niekas negali ateiti pas mane, jei mane pasiuntęs tėvas jo nepatraukia. Ir tą aš prikelsiu paskutinęją dieną. Pranašų parašyta. Ir bus visi mokomi Dievo. Kas išgirdo iš tėvo ir pasimokė, ateina pas mane. Bet tai nereiškia, jog kas nors būtų tėvą regėjęs. Tik tai, kuris iš Dievo yra, tas jį regėjo. Iš tiesų sakau jums, kas tiki, tas turi amžiną į gyvenimą. Aš esu gyvybės duona. Jūsų tėvai dykumoje valgė maną ir mirė. O štai ši duona yra nužengusi iš dangaus, kad kas ją valgys, nemirtų. Aš esu gyvoji duona nužengusi iš dangaus. Kas valgys šią duoną, gyvens per amžius. Duona, kurią aš duosiu, yra mano kūnas už pasaulio gyvybę. Tuomet žydai ėmė tarp savęs ginčytis ir klausinėti, kaip jis gali mums duoti valgyti savo kūną. O Jėzus jiems kalbėjo, iš tiesų sakau jums, jei nevalgysite žmogaus sūnaus kūno ir negersite jo kraujo, neturėsite savyje gyvybės. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžiną į gyvenimą ir aš jį prikelsiu paskutinęją dieną. Mano kūnas tikrai yra valgis ir mano kraujas tikrai yra gėrimas. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas pasilieka manyje ir aš jame. Kaip mane yra siuntęs gyvasis tėvas ir aš gyvenu per tėvą, taip ir tas, kuris mane valgo, gyvens per mane. Štai duona nužengusi iš dangaus. Ji netokia, kokią protėviai valgė ir mirė. Kas valgo šią duoną, gyvens per amžius. Visą tai jis paskelbė mokydamas Kafarnaumo sinagogoje. Tai išgirdę, daugelis jo mokinių sakė, kieti jo žodžiai, kas gali jų klausytis. Jėzus, žinodamas, kad mokiniai dėl to murma, paklausė, jūs tai piktina? O kas būtų, jei pamatytumėte žmogaus sūnų, užžengiantį ten, kur jis buvo pirmiau? Dvasia teikia gyvybę, o kūnas nieko neduoda. Žodžiai, kuriuos jums kalbėjau, yra dvasia ir gyvenimas. Bet kai kurie iš jūsų netiki. Mat Jėzus iš pat pradžių žinojo ir kas netiki, ir kas jį išduos. Jis dar sakė, štai kodėl aš jums sakiau, niekas negali ateiti pas mane, jeigu jam nėra duota tėvo. Nuo to meto nemaža jo mokinių pasitraukė ir daugiau su juo nebevaikščiojo. Tada Jėzus paklausė 12. Gal ir jūs norite pasitraukti? Simonas Petras atsakė, Viešpatie, pas ką mes eisime? Tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Mes įtikėjome ir pažinome, kad tu Dievo šventasis. Jėzus jiems atsakė, argi ne aš išsirinkau jūs 12? Tačiau ir tarp jūsų vienas yra velnias. Jis turėjo omenyje Judą, Simono Iskarijoto sūnų. Šis, būtent vienas iš 12, turėjo jį išduoti. Tada Jėzus vaikščiojo po Galilėją. Jis nenorėjo eiti Judėjon, nes žydai jo tykojo nužudyti. Artėjo žydų palapinių šventė. Jo broliai jam kalbėjo, keliauk iš čia į Judėją, kad tavo mokiniai pamatytų, kokius darbus tu darai. Juk norėdamas iškilti viešumon, niekas neveikia slapčiomis,
jei darai tokius darbus, pasirodyk pasauliui. Mat netgi jo broliai juo netikėjo. Jėzus jiems atsakė, mano metas dar neatėjo, o jums metas visada tinkamas. Pasaulis negali jūsų netęsti, o manęs jis nekenčia, nes aš liudiju, kad jo darbai pikti. Taigi jūs eikite savo į iškilmes. Aš į šitą šventę neisiu, nes mano metas dar neatėjo. Tai pasakęs, jis pasiliko Galilėjoje. Kai jo broliai iškeliavo į šventę, tuomet ir jis išėjo, bet ne viešai, o tarsi slapčiomis. Tuo tarpu iškilmėse žydai jo ieškojo klausinėdami. O kur tasai? Apie jį taip pat ėjo kalbos miniose. Vieni sakė, jis geras, kiti neigė, visai ne, jis tik klaidina žmonės. Bijodami žydų, visi privengė apie jį viešai kalbėti. Šventę įpusėjus, Jėzus atėjo į šventyklą ir ėmė mokyti. Žydai stebėjosi ir sakė, iš kur jis išmano raštą visai nesimokęs? Jėzus jiems atsakė, mano mokslas ne mano, bet to, kuris yra mane siuntęs. Kas nori vykdyti jo valią, supras, ar tas mokslas iš Dievo, ar aš kalbu pats iš savo galvos. Kas iš savęs kalba, ieško savo garbės. O kuriam rūpi jo siuntėjo šlovė, tas tiesa kalbis ir nėra jame neteisybės. Argi Mozė jums nedavė įstatymo? Beje, niekas iš jūsų įstatymo nesilaiko. Kodėlgi norite mane nužudyti? Žmonės atsiliepė. Ar velnės tave apsėdo? Kasgi tyko tave nužudyti? Jėzus jiems atsakė, aš padariau tik vieną darbą ir jūs visi nustebote. Mozė jums įsakė apipjaustymą, nors jis kilęs ne iš Mozės, bet iš protėvių. Ir jūs apipjaustote šabo dieną. Jei galima žmogų apipjaustyti šabo dieną, kad nebūtų sulaužytas Mozės įstatymas, tai kodėl pykstate ant manęs, kad aš visą žmogų pagydžiau šabo dieną? Tad neteiskite pagal išorę, bet žiūrėkite teisingumo. Kai kurie Jeruzalės gyventojai klausinėjo, ar tik ne šitą nori nužudyti? Štai jis viešai kalba ir niekas jam nieko nesako. Gal vyresnybė įsitikino, jog jis Mesijas. Tačiau mes žinome, iš kur jis kilęs, o kai ateis Mesijas, niekas nežinos, iš kur jis. Tuomet Jėzus, mokydamas šventykloje, garsiai šaukė. Iš ties jūs mane pažįstate ir žinote, iš kur aš kilęs. Ne pats nuo savęs atejau, bet tiesa kalbis yra tas, kuris mane atsintė, o jūs jo nepažįstate. Aš jį pažįstu, nes iš jo esu atėjęs ir jis yra mane siuntęs. Tuomet jie norėjo Jėzų suimti, bet nė vienas nepakėlė prieš jį rankos. Nes dar nebuvo atėjusi jo valanda. Daugelis iš minios įtikėjo jį ir kalbėjo, argi atėjęs Mesijas padarytų daugiau ženklų, kaip kad šitas yra padaręs? Fariziejai nugirdo žmonės šitai bešnekant apie jį, todėl aukštieji kunigai bei fariziejai pasiuntė sargybinis jo suimti. Tuomet Jėzus prabilo, dar trumpą laiką būsiu su jumis, paskui iškeliausiu pas tą, kuris mane siuntė. Jūs manęs ieškosite ir neberasite, nes ten, kur aš būsiu, jūs negalėsite nueiti. Žydai ėmė kalbėtis tarp savęs, kurgi jis žada keliauti, kad mes negalėsime jo rasti. Gal jis rengėsi išvykti pas žydus, įsiskirčiusius tarp graikų ir mokyti graikus? Ką reiškia tie jo žodžiai?
jūs manęs ieškosite ir neberasite, nes ten, kur aš būsiu, jūs negalėsite nueiti. Paskutinę iškilmingiausiąją šventės dieną Jėzus stovėjo ten ir šaukė. Jei kas trokšta, te ateina pas mane ir tegu geria. Kas mane tiki, kaip raštas sako, iš jo vidaus plūs gyvojo vandens srovės. Jis kalbėjo apie dvasę, kurią turės gauti įtikėjusieji. Mat šventoji dvasė dar nebuvo nužengusi, nes Jėzus dar nebuvo pašlovintas. Išgirdę tuos žodžius, kai kurie žmonės sakė, jis iš tiesų pranašas. Kiti tvirtino, jis Mesijas. Dar kiti prieštaravo, nejaugi Mesijas būtų iš Galilėjos. Argi raštas nesako, jog Mesijas ateis iš Dovido palikuonių, iš Betliejaus miestelio, kur yra buvęs Dovydas. Taigi minioje kilo nesutarimas dėl jo asmens. Buvo tokių, kurie norėjo jį suimti, bet ne vienas nepakėlė prieš jį rankos. Taigi sargyba sugrįžo tuščiomis pas aukštuosius kunigus bei fariziejus, o tie klausė, kodėl neatvedėte? Sargybinė atsiliepė, niekados žmogus nėra taip kalbėjęs. Fariziejai atsakė, gal jau ir jūs leidote suvedžiojami? Ar tiki jį bent vienas iš vyresnybės ar fariziejų? Nebent tos prakeiktos padugnės, neišmanančios įstatymo. Tuomet prabilo vienas iš jų Nikodemas, kuris pirmiau buvo aplankęs Jėzų. Ar leidžia mūsų įstatymas pasmerkti žmogų, jeigu jis pirmiau neištardytas ir nėra žinoma, ką jis padaręs? Tada jie atsiliepė, gal ir tu iš Galilėjos? Patyrinėk ir pamatysi, kad joks pranašas nebuvo kilęs iš Galilėjos. Ir taip jie išsivaikščiojo kas savo.